Praėjusioje laidoje pasakojame apie inkilus varnėnams. Šiandien ornitologo Dariaus naudingi patarimai tiems, kas planuoja kelti inkilus smulkiesiems paukščiams, pavyzdžiui, zylėms. Lietuvoje peri net kelios zylių rūšys. Tai mėlynoji zylė, paprastoji, o taip pat ir šiaurinė pilkoji zylės, labai paplitusi didžioji, rečiau matoma europinė kuoduotoji zylė ir kitos. Zylėm didžiosiam, mėlynosiam ar gasparniam mišinukiam, reiškia, inkilai daugmaž yra visi vienodi, daugmaž ten labai mažai skiriasi, sakysim, inkilo aukštis. Vieni yra mažesni, kiti yra didesni, bet tai skiriasi tik centimetrai. Didžiausias skirtumas yra landos skersmuo. Sakysim, paprastojo pilkojo zylė mėgsta, kad danga būna maža. Tai 2,6 cm yra skersmuo. Sakysim, didžioji zylė mėgsta didesnį, tai yra 3,2 cm skersmuo. Mėlynoji, sakysim, 2,8 skersmuo, kaip ir margasparniai mušinukiai. Tai yra praktiškai skiriasi tik tai inkilų landų skersmuo. O inkilai daugmaž būna visi panašus, skiriasi labai nedaug, keliai centimetrai. Nuo 26 cm aukštis nuo dugno iki stogo iki 32. Bukučiai, pavyzdžiui, daroma iki 33. Norėčiau pabrėžti, kad keliant smulkius inkilus smulkiem paukščiam, reikėtų išlaikyti atstumus. Tai maždaug yra iki 30 metrų tarp inkilų. Kadangi tai kiekvienas perimas paukščiai, sakysim, ta pati zylė ar didžioji ar mėlynoji, jinai turi savo teritoriją. Smulkiem paukščiam, reiškia, darom inkilai su apsaugėlė nuo genių. Reiškia, kadangi geniai mėgėjai platinti dangą, jie sunaikinti kiaušinius ir jauniklius. Tai yra plėšrūnai, kurie minta baltymais. Tačiau geniai sugeba iškalti skylę inkilę ne tik aplink landą, bet ir, tarkim, iš šono. Mat, jie net ir tuščiuose inkiluose ieško užsilikusių vabzdžių. To galima pamėginti išvengti, kiekvienais metais išvalant inkilus. Būtinai reikėtų inkilus rudenį išvalyti, kadangi ta pati didžioji zylė per sezoną gali sudėti 3 lizdus inkilę, reiškia, inkilas bus pilnas lizdinės medžiagos, reiškia, ir nebus, kurie kitais metais, sakysim, perėt. Tai jeigu mes rudenį išvalysim inkilą nuo lizdinės medžiagos, reiškia, tada inkilas bus tuščias, jame nelik žiemoti vabžiai ir mes manom, kad geniai tokių inkilų neliečia ir nedaužo neplatina angų. Dėl inkilų išvalymo nuimamas yra stogas atsukus 4 varžtus, stogas nusijima, inkilas puikiai išsivalo, stogas vėl prisukamas ir paruošiamas kitam perėjimo sezonui. Inkilai gali būti tvirtinami prie medžio net keliais būdais. Taip pat sužinosite, kuriomis kryptimis pakabintuose inkiluose paukščiukai jausis geriausiai. Bet apie tai jau kitoje mūsų laidoje.